Jeigu Darius Greitis, kuris savo tikslumu, reikia pasakyti, kad buvo atlikta jo skrydis tikrai puikiai, bet visą nelaimį, jau kaip kiti ten kalba, kad vokiečiai numušė, aš dalis asmeniškai netikiu tuo, yra tokie variantai dar daleidžiai, aš dalis asmeniškai numušė, kad jis, kada skrido postas, skrido kartu, kelias valandas anksčiau skrido, bet postas sužinojęs iš meteorologinių ryšių tarnybos, kad prieky tarp Maskvos ir Berlyno ir Maskvos yra audra, jie nesiryžo, jis tūpė iš karto reiškia Berlyne. O Darius neturėjo šitų ryšių. Jis neturėjo, jis negalėjo paklausti, reiškia, kaip ten reikalai yra. Ir jis leidosi į debesį. Nu, jis leidžia į debesį, reiškia, du variantai yra, reiškia. Yra, mes žinom, kad katodrus debesys paprastai būna neilgi. Reiškia, galima apeiti iš kairės debesį, iš dešinės, iš apačios praeit, bet iš apačios debesys būna lygiai pat žemės, reiškia, turi lysti tenais. Nu, arba per viršų pereit, bet jeigu jis turėtų tuos davinius, tai jis galėtų mylyti, bet dabar jis pamėgino į vieną pusę, į kitą pusę, jis gino skrydis už Berlyno, jau buvo virš kelis šimtus kilometrų, ir paskui jis vis tik matęs, kad per neprasimus išgrįžta atgal, ieškodamas vietos leisis. Ir dabar viena iš tokių variantų, kad jis užskrido, reiškia, virš Soldino miško, o miškas nakties metu, reiškia, atrodo pieva. Jeigu viskis šiek tiek atrodo, yra toks, mano dalės, kad jis meniškas tikras, kad jis leidosi į tą pievą ir galime tuo savo argumentą patvirtyti, kad šakos, šitos medžiai, kurie buvo nukristi, jeigu nušauks, tai jis kris taip, o jis ėjo tam tikrų kampu, tarytum tūpdamas. Tai čia, jeigu jis būtų turėjęs tokias sąlygas, žinoma, kad jis nebūtų įvykę avarijos.